T-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, bičiuliai. Pikinrolas jūsų ekranuose. Aš Rokas Pakėnas ir legendiniai Linas Kleiza ir Rytis Vyšniauskas. Viešoje dalyje aptarsim LKL kovas įvykusią savaitgalį ir penktadienio porą Eurolygos maršų, o Pikinrolo klube jūsų atsisiusti klausimai. Šiaip vienas klausimas kartojasi daug ir galim įkelti į viešą dalį, tai klausimas ryčio apie kirpyklą buvo ne vienas ir YouTube ir man rašė, kokia situacija su kirpykla. Rytoj 16.30 esu užsirašęs, jeigu norit, galite ateiti gyvai pasižiūrėti, kaip skutas plaukus. Tai gali pakurti per Instagramą, story kokį, laivą. Ne mano duona, neužsiemu tokiais dalykais, bet matau, kad tikrai yra rūpimas, aktualus klausimas tautiečiams. Tai čia tave persikė šitas klausimas ir praeitytas pats būdavo, kiek pamenu. Aš mėgstu šiaip tą tokį šalmą nešiot, man ypač kai šalta, tai visai gerai, bet sutinku, kad tikrai jau atėjo metas, jau pavėluota kokias 3 savaitės. Rytoj 16.30 Vilniaus gatvėje. Jos kirpimas. Skirtingi poliai šio klausimu su Linu. Linas su laika fresh, kas 2 savaitės yra sutvarkytas, tu leidi savo ir 3 mėnesius neįt kartais. Bet čia kažkiek atspindi mano tą tokią gyvenciną, kad aš labai jau esu toks atsipūtęs. Tai čia taip gavosi, kad Linas daugiau stebėjo LKL, tu daugiau stebėjo Eurolygą, tai ir gausis daugiau apie LKL, kad kalbam su Linu, apie Eurolygą daugiau kalbam su Ryčiu. Aš vieną koją buvau ir ten, ir vieną koją ten. Teko pastebėti daugelį maršų, gal ne visiškai visus. Šiaip pradėm Žalgirio ir Lietkabelio. Brazdeikio nebuvo. Ir sakyčiau, kad Lietkabelis net laikė to fiziškumo, ne? Eurolyginio keitimo įsiginamais. Jis vienintelis gal Kiulemėja, šiaip tarės pavardė, ne Kulamajo, Kiulemėja. Sugebėjo kažką padaryti prieš tą besiginčią gynybą daugiau. Tai buvo vargo vakarienė, kur nei Morisas, Šakyčiaus 12 minučinės traumą kelio. Ir polimas labai vangiai atrodė, nors patys dar gynėsi pusę velnio Lietkabelis, bet užpultų visiškai nepavyko. Kokie tavo įspūdžiai iš šitų rungtynių? Nu, matom, kad Žalgiris tikrai padarė tas išvadas, kaip jie bando žaisti su fiziškumu, su gynyba, su daug keitimas, visas akcentas eina į gynybą. Tas duoda didelių vaisių jiem. Šiaip abi tokios, iš abiejų pusių buvo gynybinės varžybos. Matėm, kiek Lietkabelis turėjo problemų polime kažką normalaus gauti metimų. Būdavo tas kamuolys peržaidžiamas arba ir daug klaidų jie padarė. Ganėtinai ir matėm, kaip jau jaunų žaidėjus jų, kurie sezono metu po tokių patirčių jie tik tobulės. 19 klaidų. Mano manimu, jo, bet Žalgiris tas klaidas gerai išprovokavo, nėra, kad jie padarė jas lygioje vietoje, tai, bet jauniems žaidėjams tai buvo ganėtinai sunku įeit. Turbūt reikia su tuo susitaikyti, kad Žalgiris bus ta fiziška gynybinė komanda, prieš kurią tikrai bus sunku žaisti. Matom, kaip jie buvo nusiteikę, tikrai ne jokaut ir ne praeitą sezoną, kad žaist, užmėtyt, ta gynyba būdavo minkšta. Dabar tuos keitimus padarė kiekvienas žaidėjas išeidamas į aikštę, matosi, kad pagrindinis uždavinys ir jei tu nori žaist, turi gintis. Tai tas jiems pakol kas gerai sekasi, bet manau, su ta komanda čia ir yra jų toks raktas į sėkmę. Matosi, ir nemanau, kad čia reiktų daryti tas didelis išvadas apie Panevėžį po kol kas, nes tiek sistema ta pati, užtruks jam laiko įeiti, tos jaunų žaidėjus įvesti visus, matėm, kiek, kaip lengviau buvo prieš tas blogesnės komandas žaist, darė kokius skaičius, tai o čia jau buvo, žinai, nėra taip lengva žaist prieš Arną, Arta ir kai jie visi spaudžia, keičiasi ir tas, tai reiks pripras prie to, bet manau, tai gera pamoka Lietkabelio visų pirma, o Žalgiris eina teisingu keliu ir tu žiūrint nieko blogo apie juos negali pasakyti. Lietkabelį labai reikėjo tokio sparingo partnerio prieš Europos taurę, jie dabar jau trečiadienį žais Rygoj, prieš Prometėjį, 3 lietuviai yra ten, Šernis asistentas yra, Ginzburgas diriguoja tai komandai, jie
Jie turėjo didelių ambicijų laimėti čempionų lygą prieš Karių prasidedant, nes biudžetas nemažas. Reikėjo tokio sparingo partnerio, kad parodytų gal kažkokius minusų kaip ir yra. Stefanas Peno yra didžiulis, kol kas vis dar klaustukas žmogus, kuris polyme nelabai ką duoda, iš pakrepšys kol kas nepataiko, gal nepasitikė savim, nes atrodo eina iki galo, jau gera proga pasibaigti tą iš pakrepšio kairę ranką, jis nepataiko netokių momentų, ką kalbėti apie tritaškius. Morisas yra irgi momentas, jisai po 16 taškų rinko Vokietijos lygui 42% trajakai buvo ir daug metė labai ten po 8 trajakus ir Lietkabelis pataikė vieną iš 14, kol kas sezonas startas. Žinai, kai žaidėjas, tu tik statistiką matai, bet kai jau matai, kad renka 16 taškų ir 10 naudingumo balų vidurkį, tai toks nedidelis red flagas yra, kad... Bet jie ten neskaičiuoja iš provokuotų, tai ten būtų mažesnis... Vokietijoje neskaičiuoja iš pražangų? Mažesnis skirtumas. Nu, okay, bet vis tiek turbūt būtų skirtumas jo. Į taškų pusę. Jo, bet žiūrėjau, kad jis senai bokskorus, jis ir Bayernui buvo įmetęs gal ten 5-6 trajekėlius, ne vien prieš silpną. Aš manau, kad jis įsižais. Vis tiek... Teko žiūrėtas vienas iš tų žaidėjų, kur gali kurt polime. Jam duoda kurti žaidinėt kamuolį. Jo, tai jei visi turės kantrybės, manau, jie tikrai susistiguos, kaip reikia žaist, nes, nu, irgi pas jos buvo daug pakeitimo. Nėra, kad ta komanda tokia kaip praeitais metais. Kaip ir Žalgiris labai daug pasikeitė. Nu, tai, sakykim, visi nauji, bet aišku, Žalgirio yra lengviau, nes talento lygis yra ne tas. Nu, žaidėjai nėra Lietkabelio biudžeto, tai jiem pakol kas tas yra lengviau, bet Žalgiris, sakau, tą uždėjęs ant gynybos. Ir iš tikrųjų įdomu žiūrėti, matyti, nu, negalvoju apie Maskvytį kaip gynybos trenerį. Tai pažiūrėsim, kaip jam šitas sezonas seksis tą visą perdarį, po kol kas tikrai matosi, kad kovoja ta komanda su didelė dvasia žaidžia, tai smagu žiūrėti Žalgirį, sakau, Lietkabelis turi tų N ginklų ir pagal žiūrint jų tą visą sezoną ir praeitą sezoną ir taip, jie tobulėja, jie gerėja, jie susižaidžia, jie duoda laiko, jie išnaudoja jaunimą, kaip matėm ir praeitą sezoną, ir po to einant į vidurį sezoną, į galą sezono, tai jau visai kitokia komanda būna. Ir dabar kažką iš jų taip reikalauti, kad laimėtų prie Žalgirį, kai Žalgiris yra toks, tai yra labai sudėtinga. Kaip ir praeitais metais šiandien, tai kad kažkas laimėjo, Žalgiris pralaimėjo. Čia Žalgiris atidavė tą visą, padarydamas klaidas, tai kai Žalgiris funkcionuoja taip, kaip jie funkcionuoja dabar, tai čia be galo bet kam bus labai net sunku jiem įkasti, nebent užgaudysi ten po tų Eurolygos varžybų ir jie yra... Dvigubos savaitės. Ir bus nusiteikimas žymiai mažesnis, jeigu mažiau, tada jo, bet jie žais su tokiu fiziškumu, ką jie žaidžia, tai iš tų komandų žiūrint, tai nelabai kas daug ką turi pasiūlyti. Realiai ant tiek nei Rytas, nei Panevėžys, nei jau ten... Nei Vilkai. Sudėtinga labai įsivaizduoti. Labai sudėtinga. Bet šiaip matom, kad pas Žalgirį, okay, aš rungtynių nematęs, gal detalių nepakomentuosiu, bet vis tiek ta bendra tendencija, starto penketas visi su dviženkliu rezultatyvumu, Solelis vėl, taip gan kukliai, 19 taškų atsarginiai tik tai surinko. Pagarba Lietkabelis. Net ir be Brazdeikio. Kova dėl atšokusių kamuolių Lietkabelis, kas tikrai nėra lengva prieš šiemetinį Žalgirį padaryti. Šiaip Lukačiūnai startą metė. Jo, Brazdeikio minutės iš principo gavo Lukačiūnas. Kad duotų jam pasitikėjimą, nu jis tos traikėlius kaip ir susegė, par to nelabai ką. Ulano. Šiaip aš apie Lukošiūną tai truputį ir jokauju su va draugais ir kaip pakalbam, sakau, nu čia yra Lietkabelio žaidėjas. Anksčiau ir vėliau tai bus Panevėžio Lietkabelio žaidėjas. Man atrodo, aš netikiu jo Eurolygoje, Žalgiris dar sezonų jo patikėjo, bet man atrodo, kad LKL'e jo snaiperio įgūdžių tikrai pilnai pakanka, Eurocup'e gal irgi ten išaut galėtų, tai taip pusiau jokais, bet pusiau gal ir rimtai. Aš prognozuoju jo ateitį kažkada Panevėžio Lietkabelio komandai. Kas čia dar, Kalnietis vis dar be vaidmens, Kazys sakė, kad gerai susitaiko Mantas su to, kad vis dar nežaidžia, bet jam reikės surasti minučių, Kavanau vėl labai prastas maršas, labai silpnai sezoną pradėjęs, iš tokių teigiamų Mantui Ulanovas, šiaip vietiniam fronte labai gerai žiūrisi, Eurolygoj buvo prisvylęs Tel Avive, bet didžiulis pasitikėjimas, iš tikrųjų pirmas, nežinau, ten 5 ar daugiau atakų, panevėžys vien perulėjo, arba nugarą žaidė, arba veidų veržėsi. Kai jau šiutink slyvą užsididėjo, įsipareigoji. Ir tas kojas labai
žaisti geriau. Keistai nutaiso, mesdamas iš toli, ne, tu nematei, ne, kur kairė koja labai pakėlė. Ulanovo metimą esu matęs, manau, pakankamai. Bet... modifikuotas jau dabar, truputėlį pasikeitęs lyginant su laik. Šiaip spanduliuoja didžiulių pasitikėjimų savim, Ulė. Ne, nu tai jei kažką norės Eurolygoje Žalgiris nuveikti, tai Ulė turi... Ne taip žais, kaip jis Makavę Izraelį žaidė, tai jis turi būti tas Ulė, kur antram sezonu dalį žaidžia, negali pramiegot pusę sezono, tai LKL yra vienas, Eurolyga išeini yra visai kas kita, bet jis, nu, jis komandos kapitonas vienas iš tų lyderių, kur tiek jau Žalgirį praėjęs ir jis tikrai gali žaisti, tai manau čia... Daug sėkmės Žalgirio priklauso nuo jo ir kaip jis žais ir atsinešta, nes jis tikrai gali ir gynybai turi. Aš sutinku, žymiai geriau žais nei žaidė Izraelį. Tai yra 25 minučių žaidėjas, kaip bebūtų, tokioj kertiniai pozicijoj, kur cementuoja praktiškai visą penketą, tai be jokios abejonės į Eurolygą žiūrint iš Ulanovo daugiau reikia LKL'e. Jo dominavimas tikrai jau neturėtų stebinti, yra žaidėjas ten etatinis taurių turnyrų MVP ir taip toliau, tai čia viskas suprantama. Gal dėl Lietkabelio kažkiek įdomiau, kaip jūs ar tikit Eurocup'e, kad žygis gali būti sėkmingas, nes kaip be būtų vis tiek vėl pagal biudžetus reikiuojant savo grupiai, tai jie ten apatinė komanda. Bet matai, Eurocup'as susilpnėjęs. Eurocup'as iš principo susilpnėjęs, jo. Galim sakyti, Virtusą su Partizanu vieniau nusibraukė. Galim sakyti, kad labai panašaus jau lygio, Valencija negu čempionų lygio turnyras tapo. Jau tikrai nėra didelė skirtumą tarp šitų dviejų turnyrų. Bet kaip be pažiūrėsi, nu, visi tie italų, ispanų, vokiečių grupai, klubai disponuoja didesniais biudžetais, geriau žinomais legionieriais, sakykim. Ką mes turim? Turim tą junginį Liublianos ir Zagrebo Čedevitą. Turim Bursasporą, turim Brešiją, Badalono Žuventutą, kurie turbūt dabar vieni iš favoritų tampa. Eurocup'e. Turim prancūzų, Buržo klubą, Prometėjus, Ulmas, Klužas iš Rumunijos ir Venecija. Labai sudėtinga nusakyti jų lygį daugumos komandų. Taip, daug ten tikrai bus tokių su random legionieriais komandų, kur nebūtinai žais gerą krepšinį. Taip, Prometėjų yra 4 amerikiečiai ir yra tavo pamėgtas Bolvinas iš Čekijos rinktinės. Jo. Taip, bet praėjusį sezoną Lietkabelis labai stebino, sakykime taip, ar ne. Grupė iš vis ten turėjo ir su Partizanu, ir su to pačiu Žuventutu. Namie kirto tuos stipriai didelius vardus. Aišku, 8 iš 10 išeina tolin, bet reikia kaip ir aukštesnė vieta paimti, kad turėtum kažkokių realesnių galimybių. Tai ar tikim, kad susilipdys ta Čianako komanda, nes dabar, vat, kaip ir Lina sakė, dar reikia laiko, daug naujų veidų, visa kita, bet Eurocup'as jau prasideda kaip ir tai. Bet čia, žinai, nu, jie savo varžovus visus įveikė užtikrintai prieš Lietkabelį, turėjo sunkesnį mačą, bet čia visai kitos lentynos komandos. Formatas bet... gal gelbė, kad dabar tas Eurocup'as toks nematau ilgesnis. Nematau priežasties netikėtinės, kad Čianakas kasmet geras rezultatas spaudžia, nors komandos laiką būna stipriai pasikeitusi. Netikėjom praeitais metais, tai kažkaip reikia pirmą duoti jam laiko, nes praeitais metais niekas netikėjo Lietkabelį ir ką jie gali Eurocup'e. Jie parodė gerą gynybą prieš Eurolygos komandą vakar, tai jau yra geras. Jo, nu, sakau, labai, labai sunku vis tiek. Žalgiris žaidė nusiteikęs, žaidė Eurolyginio lygio varžybas savo fiziškumu. Jie... Ten kažkiek užgautos ambicijos gal buvo dar dėl to praeito sezono, nors komanda stipriai pasikeitus. Tai aišku, užgautos ambicijos, tai ką niekas nenori daugiau nuvažiuoti į Panevėžį ir po, sakykime, sėkmingų varžybų Izraelį, tu kažkas dar atsitiktų Panevėžį. Nu, tai nurašytum tą viską ir steik spaudimas dabar yra didelis. Niekas čia nu, daug tikimasi ir tai ir klaustukų yra daug ir ant to pačio Kazio pasirodymų, praeito sezono rinktinės ir taip toliau, tai matosi, kad Žalgiris jie nenusiteikė dalinti tų lengvų pralaimėjimų ar lengvų pergalių kažkam LKL'e. Tas tikrai yra akcentuota ir kaip seniau gal būdavo tokios, kai jie Eurolygui dominuodavo, nu, nedominuodavo, bet su Šaro laikais, kad stiek Šaras uždėdavo tą, stipriai pasireikėdavo žaisti ir LKL'e, bet ai, tas LKL'as nesvarbus. Jis paratodavo ten LKL'e žaidėjus. Jo, bet tas LKL'as nesvarbus, ten žinai, matėm, kaip Motiejūnas nori išeiti iš LKL'o ir taip toliau. Nu, dabar taip nėra. Dabar taip tik nėra. Žalgiris nori susigražinti tos dominuojančios komandos vardą, nes turbūt po praeitų metų faktas to pragaro, tai normalu.
Bet atsakant ir į čia klausimą, tai jeigu Lietkabelis nori būti geras, reikia jaunimo didesnį indėlio negu buvo prieš Žalgirį. Rupštas su Murausku visiškai sudegė prieš savo tą komandą, kuriai priklauso, ne, nes... Da, tai sudegė, bet matėsi... Patris klaidas tai būtų, šiandien Murauskas antrą kėlinę pradžioje, man atrodo, jau ketvirtą kartą suklydo, netrašė, kad ketvirtą klaidą yra, bet bendrai protokolė... Matėsi, bet nenuim, kad Žalgirio žaidėjai irgi, ta prasme, norėjo, kad jaunimas iš Žalgirio sistemos prieš juos pasirodytų, tu galvoji, jie to norėjo, kad Murauskas išeitų su MVP numeriais. Tu nejokauk. Ten irgi tas buvo uždėta, ten, nu, asmeniškai, aš irgi nenorėčiau girdėti, aš dabar Žalgirį, tą ir man ten 18 metų bičas ar kiek įkala ten tokius taškus, nu tai ką, ne, nu, tai matėsi iš karto ten girdė, griebė už tos gerklės, o jaunimui tai reikia pripras prie to, nu čia, žinai, prieš Žalgirį, prieš savo tą, nu, čia daug adrenalino, daug jaudinimus, tai aišku, sudegė klaidų daug buvo ir lygioj vietoj klaidų buvo, bet kaip ir matėm, ta gynyba ištemdavo iki to paskutinio metimo, paskutiniam sekundėm atakų dažnai atakuodavo tokius blogus metimus, nu, tai turi duoti kredito daug Žalgirio gynybai, bet ar Eurocup'e bus tokia gynyba, su kurioje jie dabar susidūrė, aš labai ne, tokio lygio tai tikrai nebus. Na, tai... Nu, ta prasme, žiūriu vis tiek tą Žuventutą gan dažnai ECB lygoje, tai tu matai ten tą veteranišką komandą, fiziškumas ten ne eurolyginis, bet IQ eurolyginis, tai žinai, su tokiam komandom vis tiek žaidžiant tu turėsi reikalų, bet faktas, kad kaip Žalgirio bent jau startinis penketas atrodo dabar dar be Brazdeikio, bet įdėjus dar Brazdeikį, tai fiziškumuje bet kurią Eurocup'o komandą deda į pavėsį. Gaila, kad nebuvo Brazdeikio, būtų įdomu pamatyti tiesiog Nediko ar Rupštavičiaus, čia būtų matchup'as žaisti prieš. Eik, tu savo žiūriu, aš tą Eurocup'o sąstatą į kitą grupę dar perėjau. Podgoricos Budišinas prieš Badalono Žuventų dėl Eurolygos kelialapio. Labiausiai šviežiai. Kausis. Nebent kažkas yra nustebinęs, pavyzdžiui, ta Paryžiaus komanda, ne Tupanas Paryžiaus komandoje atsidūrė. Tai turbūt, jo. Berods į Paryžių persikėlė. Gran Canaria, nu, jo, aš sutinku su tavim šiaip iš esmės, kad dar viena FIBA čempionų lyga, realiai pagal. Tenerife'as Lenovo galėtų ir Eurocup, ir čempionų lygą laimėti. Tik tiek, kad tenai 6 grajai, čia minimum 8. Jo, čia toks padarytas daugiau reguliarius sezonas, bet aš galvoju, kad gerai tai yra Lietkabeliui, nes jeigu komandai dar trūksta susižaidimo šiek tiek laiko nusišlifuot, tai jeigu žaisiu dabar grupę iš 6 komandų, kur 2 pralaimėjimai jau tave degina, tai būtų labai sunku. O dabar, sakyčiau, bus to laiko, vieną kartą pralaimėjai, net ir antrą kartą pralaimėjai, dėl to nereik panikuoti. Aš nepilnai sutinku su Linai tavo žodžiais, kad pernai labai reikėjo daug laiko Lietkabelį įsibėgėti, nes žiūrint į Europos taurę, tai jie pirmą prašiausiai ir sužaidė gal tik maržą prieš Anvilį iššūkui daugiau, tai jie namie praktiškai ne prieš nieko nepralaimėjo į labai ilgą laiko tarpą ir ten iššūkai buvo 5 taškais Ankarui. Jie žaidė gerą žaidimą Europos taurėje jau gal nuo antro, trečio turą. Ne, tai... Nesakau, kad jiem reikės žymiai daugiau laiko, bet aš sakau, kad gal biškį neadekvatu vertinti prie Žalgirį tą visą progresą, kaip, nu, nes kas ir bebūtų, Žalgiris kontroliavo tas varžybas, bet tai nebuvo blowout, nebuvo į vienus vartus. Su 19 klaidų, ką jie padarė, jie pralaimėjo kiek 8-9-10 ar kiek. Jie buvo minus 2-1 gal, sumažino iki 9-4 ir apie 10 baigė. Pagrįžo, tai matom vėl tą patį kovingą komandą, nepasiduoda, pagrįžta, bet nu, šio laikiniam krepšinį, kai žaidi prie Žalgirį su 19 klaidų. 4 trajekai iš 20, nu viskas, kas gali blogai eiti, galvoja, prieš varžybas tai rėjo, bet jie liko toj kovoj. Ir tai sakau, va, pagal šitas varžybas aš negaliu vertinti, tai pasižiūrėsim tam Eurocup'e, aš manau, jam bus žymiai geriau, bet matom, nu, viskas, ta tvirta ranka ir sistema ir pasitikėjimas jaunimu ir per klaidas ir viską, ir čia yra protingas dalykas, tu aukoji tas varžybas prie Žalgirį, koks tau skirtumas realiai, nu, čia yra gera pamoka. Čia yra gera pamoka jaunimui, tu parodai jam pasitikėjimą, jie tegu žaidžia per tas klaidas, tu ne, ten iš karto neišminėjai po pirmos klaidos, reikia ir pasodini ant suolo. Bet čia ir yra, kad tu matai tą visą didesnį paveikslą, kai kuriem treneriam to labai trūksta, matai to didesnio paveikslo, nu, nes būkim biedni, bet teisingi, nu, tau neprivalu nugalėti Žalgirio, čia per nieką, bet čia yra labai gera pamoka einant į Europos taurę, tobulėjant komandai toliau, ypatingai jauniems žaidėjam, tai Čianakas per sukastus dantis žaidė ir tą, ir aš manau, jie pasiėmė daug pozityvių dalykų ir suprato, kuriem reikia toliau dirbti, bet čia
kad tikėtis, kad uždominuos ar dabar laimės prie Žalgirį, kažką, nu, čia nerealu. Bet pozityvų, jei aš būčiau Lietkabelį, turėjo daug. Net ir LKL jų toks tvarkaraštis įdomesnis per artimiausios rungtynės Utenoj su Juventus su tais siautuliais kairio ir po to jau su Rytu. Tai spalio mėno toks pilnas ir su Rytu, ir su Žalgiriu, ir Eurocupas prasideda, tai jau tokie rimčiausi testai Čianakui. Rytui panašiai bus. Rytas sužaisi visom stipriausiam LKL komandam ir dar visus tris per pirmo rato grajus čempionų lygoje sužaisi. Tai Rytą paveikslą labai gerai pamatysim per pirmą mėnesį, kokią pajėgumą tai komanda. Šiaip įdomi visai yra ateitis gal Rūpštavičiaus ir Murausko. Rūpštavičius sudarė 2 metų kontraktą su Lietkabeliu, bet gali be kompensacijos po pirmo sezono Žalgiris susigražinti. Labai pateks, kaip lošia Rūpštavičius, bet kita vertus Rauskas. Didžiausias savo kartos talentas, jis įeina į 12 klasę ir jis taps laisvuoju agentu po šitos vasaros. Ir jis labai nori į NBA išvykti po dar kitą vasarą, 24-aisiais. Tai kaip spręsis tie metai iki NBA, kuris bus kitą sezoną, tai klaustukas didelis, ką jis čia kokį sprendimą priims. Nes jis sakė, Žalgirį, jeigu eit žaist, tai reikia būti pasiruošusiam duoti naudos Eurolygoje, jis nemato prasmės eiti ir Eurolygos komandai sėdėti ant suolo jam. Tai gal biškį Viktoro Vembanijamos atvejais. Nu, bet žinai, tau reikia tą NBA draftą dar savo užsitarnaut, mes čia nekalbam apie loterijos šaukimą, čia antro rato šaukimas. Tai... Bet jis yra toje tema, aš dariau su interviu, jis tai išvardino tas 5 pavardės europiečių, kuriais kitą vasarą į NBA tenai Rupertai visokiausiai tai susuko. Labai gerai, kad žino situaciją, labai gerai, bet reikia savo žaidimą rodyti LKL tobulėjimą ir nu, matom, Sirvydis irgi padraftintas antram rate, stengiasi už tų šansų kabintis kiekvienais metais. Išeis, neišeis, žiūrėsim, bet Murauskas duomenis turi, skautam, aišku, labai įdomus žaidėjas. Vilkai Jonava 82 prapylė, sakė, žiūrėsi penktadienio vakare, praeitą penktadienį, kai sėdėjom čia. Ir po 2 dienų Gargžduose kraujavo, sakė, Palangoj gal ne? Palangoj. Gargždaigi Palangoj. Sakė, Gargždai vienos treniruotės dar Palangoj neturėjo, sakome, tik tai, kad mus atvažiuoja mūsų palaikyti Gargždiškiai, bet čia mums visiškai svetimas sadėlis, svetimi lankai. Autobusiukas surenka Gargždiškius, ne nuo miesto veža iki Palangos. Tokia sistema atidirbta. Tai Vilkam vis dar sunku. Nežinau, kas yra, sunkiai kojas velka Delyje per 2 mačius šituo savaitgalį su Moidu taškai ir 3 reboundai. Staniulis atrodo kaip NBA All-Staras, jis 7-1 reboundus padarė, 14 iš viso kamuolių atkovojo ir ten virš 20 taškų. Ką nors naują pamatė iš Vilkų, palygint tai, ką stebėjai Samokovė ir čia ta pati pasaka, tiesias ir košmaras. Ne, numatom, kad Vilkai turi problemų, šiaip komanda žaidžia ganėtinai sunkiai, jaučia tą didelį spaudimą, turbūt iš visų pusių, bet esmė, kad nu, vis tiek tie legionieriai, kur pirkti, jie nežaidžia savo lygio, vis tiek, mano manimu, jie yra geresni, nei rodo dabar, pažiūrėkim, ką Adas pokolkas, nu, Adas, Žukauskas, čia turėtų tie žaidėjai pirkti, temt komandą į priekį. Žukauskas 18 metimų išsimėtė vakar, nu, pataikė 4. Realiai, tai turi problemų daug viduriai, su tas jau parodė atranka į tą kažkokią taurę, kurie ten žaidė. Čia akivaizdu, visi šiaip uždominuoja. Gerasto taurė, kokią ten atranką žaidė. žvėja taurė. Korač. Nu, tai... Visi dominuoja po palentą. Visi dominuoja, bet matėjai, nėra, kad talentingesni žaidėjai dominuoja, stipresni žaidėjai dominuoja, pasistumdo ir viską. Nu, Delija, aš nežinau, kokio iš čia dabar atrodo lygio atvažiavęs ir kuris yra. Kuris, bet ar galite formą nusmygti? Kuris išėjęs, ar saulė dingo, ar kas? Nu, čia klausimas, kad tave apstumdo taip kaip vaiką. Žiauriai apstumbai. Ir tu ten, nu, toks grinai soft, tai tas matosi, ant kiek dabar jie ant tiek jie nori laimėti ir rodyti, ir jiem tas ne viskas gaunasi, spaudimas, ir sakau, kai kurie žaidėjai, kurie turbūt daug dėjo vilčių į juos, nu, net nežaidžia kažko panašaus, ką galvoja ir už ką pinigus gauna. Čia buvo įdomus sprendimas, kur čia Jonavoje pirmą kėlinį šios Keiberą neleisti. Jo, bet tai nebuvo. Jau įsmigimas jau na pirmą kėlį. Ne, bet tai nebuvo ta situacija, kad jis jo specialiai. Man atrodo, buvo ten kažkas su problemų su apranga. Tai nebuvo čia sumastyta, kad neleis tą pirmą kėlinį. Tai matėm, atvažiavai į Jonavą, turbūt po pergalės prieš Uteną, galvoji, kad nu, kaimas,
susitvarkysi normaliai, bet ten tas realiai laukia su emocijom, užsivedę, pasiruošę. Daug kas nori nukalti vilkus, žinai, kai atvaro antras biudžetas lygoje. Ne, nu, tai visi nori nukalti vilkus, visi nori įrodyti visų pirma, tai antras biudžetas, ten žemelis, savininkas, kurtis, treneris, tai žinai, visi nori savo įrodyti, bet vilkai, jie negali savo leisti jokiais būdais neatvažiuoti į varžybas nusiteikus 110%, nes bus, kas buvo Jonavoj. Tai vakar dar jie išsitraukė varžybas prieš Gargždus, bet Gargždai yra turbūt realiai NKL lygio komanda. Mantas Ruikis vos neištraukė. Nu, ten grinai tarp to, tai, nu, varžybas buvo, nežinau, kaip jas paaiškinti. Nu, tokio... Netoli Gargždai buvo, šiaip niekad neleido toli pabėgti. Niekad neleido toli pabėgti, bet ką ten pataikė, man atrodo, procentas buvo klaikus. Gargždiškių? Gargždiškiai tam LKL turbūt turi blogiausią pataikymo procentą. 4-17. Nu, tai... Tai ten tu žinai išsiskyrė Niukirkas, šiaip vienintelis, kas kažką gali padaryti perimetrė, o Staniulis jau dominavo po krepšį. Nu, tai atėjo, Staniulis nusistumdė ten... Pabėgiojo, padominavo, dar neaišku, kai būtų buvę, jei nebūtų švilpę tos klaido, baudos paskutinės. Bet buvo bauda jau. Bauda tai buvo pagal visas taisyklės, bet klausimas, ar tu švilpi tokią baudą gale varžybų? Čia ar tu palieki no call? Ir, nes, nu, realiai, ar tas įtakojo tą metimą? Ne. Turbūt... Bet tada kuris sakytų, kad tai buvo klaida nesušilpti tokios pražangos ir jis būtų buvęs teisus, jeigu nebūtų sušilpta tokiai situacijai. Tai vis tiek pagal taisyklės. Tai visi tą sakytų, bet esmė, kad kai... Tom paskutiniam sekundėm ir varžybos, nežinau, ar tokią baudą reikia švilpti, realiai. Bet gal reikia daugiau kalbėti? Nėra tai, kad blogas švilpukas, bet ar švilpti ją? Bet gal reiktų kalbėti ne tai, kad dar buvo, nebuvo pražanga, kiek durnas sprendimas buvo iš pačios Staniulio pusės. Durnas sprendimas, bet... Ten Ruikis gerą trejaką matęs, bet žiūrėk, bėgti dar, tavo žau. Iš kito klausimo, kiek tu esi matęs gerų dalykų atsitinkant centrui driblinguojant kamuolį? Šiaip šaunoris, kad perėmė kamuolį. Nu, ta prasme, ir jau kai jis pagauna greitį, tai žinai, kad kažkas bus, nu, toks čia, arba bauda puolime. Dažniausiai tai. Nu, tai visada beveik taip pasibaigė. Nu, jis ten jau ir susistabdyti negalėjo ir viską, ir matė tas atskrendant ir tą ten ranką ištiesė. Tai, bet čia turbūt 90% situacijoje pažiūrėsi, kai centras varosi į greitą, tai žino, kad nu, pasistatys kažkas, Europai tai 100% pasistatys kažkas, bus puolime bauda, arba jis nusiment tą kamulį, perbėgsis tiek per iš tą pasistačiusi žmogų. Nu visada beveik tai būna. Demo, kol tu kalbėjai, aš prisiminiau, kai Kendrikas Perkinsas NBA finale bandė per visą aikštę su kamuoliu bėgti. Tai čia dar prieš hitus? Jo, ir du žaidėjus nuskynės su kamuoliu bėgdamas. Šiaip vienas favoritas, šiaip Lince mėgsitų Kendriką Perkinsą, ne? Kiek pamenu iš mūsų praeitą sezono kalbų. Kendrikas? Aha. Ne, tai jis gerai tą rolę gavo ten savo dabar ten. Griežtas. Gerai komentuoja, aišku, nebuvo toks geras žaidėjas, koks jis įsivaizduoja. Medinis žaidėjas buvo. Jo, medinis, nu, bet... Pataikė gerose komandose. Buvo. Bet, žinai, visose komandose reikia tokių žaidėjų. Jūs turi savo tą frazytę tą vieną, kur pastoviai sako, ne, kokią ten? Turi palauk. Čia šlykštų žaidėjas, tai Rondo buvo. Rondo. Nu, Rondo laiko savo genijum. Ką? Jisai save genijum laiko. Matai, aš į vieną kartą Bostone, nu, taip, nepasakyčiau, kad tyčia, bet, nu, nuskyniau normaliai. Mhm. Kai dar Toronte žaidžiau, jau blokuotis ten iškrito tom varžybom, tai nežinau, kiek praleido tų varžybų. Ir laikė už antį, kai sekančias susitikimas su tavim priminė, dar supyko. Jo, mes kai jau po to žaidėm Toronte, jis ten taip prieina, ten kažką ten savo burunt skaunėjo kauk, žinai, bet jis taip gazino, kad jis mane apspjaus. Ta prasme, sakau, davai, pabandyk mane apspjaut, užmušiu. Tai taip, žinai, tie... Bet aišku, nedrįsiu to padaryti. Ne Chris Paulas pasirodė. Klausyk, frazė Perkins yra carry on. Jo, jis šitas laikai. Carry on. Carry the hell on. Carry the hell on. Jo. Bet, žiūrėkit, aš dar ką... Šiaip, manau, kiekvienam Lietuvos krepšininkui ir ypatingai jaunimui ir dabar mūsų rinktinė, šiaip šį savaitgalį pažiūrėjau tą, žiūrėjau 3D team. Dar ne, Netflix'ai. Dar ne. Pažiūrėkit, apie ką realiai gerai padaryta, aišku, ten, bet viskas nufilmuota ir kaip
Dream Teamas, sakykime, išsikrapštė iš tos skylės, kurie buvo ir kaip praėjo ir kaip tiem NBA superžvaigždėm po to rūpėjo atstovauti savo šalį, kaip kaučkiai treniravo, tai šiaip labai įspūdingai yra, labai labai ir jie ten vėl mes kažkaip, kai aš žaidžiau dar, kai 2008 tada toje olimpiniai, nu ten, žinai, nėra, kad jie lengvai laimėjo, jie buvo prieš tai ir viską pralaimėjo ir, sakykim, tada, kai 2006 pralaimėjo Graikam pasaulio čempionate, tai ten tokio daug skausmo buvo ir po to matosi tokio daug labai pasididžiavimo mažais už savo šalį laimėtą auksą ir ką jie ten visi kalba ir tas, tai jei tokios žvaigždės gali taip už savo šalį ir toks noras sugražinti Ameriką. Ego iš šono padėjo. Jo, tai nu, čia kitiem net turbūt nėra daug ką kalbėti. Bet ir tokia alfa kaip Kobe, kaip Lebronas. Visu. Tai Lebronas, Vaidas, Karmelo nešiojo loserio etiketės. Atėnuose bronza, pasaulio čempio bronza, tai kam jau kam, bet jiem, jie tuo metu buvo jauni starai kylantis, jiem bei reikėjo nusiplauti. Tai Lebronas ten dienelikinis Atėnuose ir balus. Ne, tai visiems reikėjo nusiplauti, Kobe irgi reikėjo nusiplauti, nes, žinai, vis ten po tų skandalų visų buvo ir ten. Bet jiem debutas buvo žinkiniais, nebuvo žaidęs. Jo, bet jis, ta prasme, ką jis ten vis tiek, Kobis buvo killeris ir ką jis treniruotis išdarinėjo ir kaip, nu... Matytą momentą, kur tada finale jie žaidė prieš Ispaniją ir jis dar tai prasidėjo nuo varžybom, sakė, kad nublokšu Gazolį, sako, jau Gazolis eis daryti... Ne finale jie žaidė, grupė. Tai čia grupė tam, ne? Grupė, jo. Eis statis užtvarą, sako, aš jį nutrenksiu. Ir tiesiai nutrenkė. Ir na, ja, ramu. Kai kalia, bet va tas ir yra, nu, žiūri ir... Žudikas. Ir ant tiek talento turinti žaidėjai suprato, kai visą tą padėti šoną ego ir svait kartu ir laimėti. Tai rinktiniai mūsų gal galėtų tada, ne? Nors gal tu ego ir nėra? Čia... Mūsų gal ne ego. Gal ir nėra. Ne ego, bet esmė, kad nu, mes ne tokio lygio esam, bet mes toj pačioj problemai. Mes jau nelaimėję senai ir pralaimėję skaudžiai. Tai labai įkvepintis filmas, kaip sugrįžti tą viršūnę. Bet tai ne serialas, ne doku serijas kažkokias, ten vienas? Ne, ten vienas yra. Okay. Ja. Gal reiks pasižiūrėti. Aš dabar sužiūrėjau, prieš tai skrydžiuose geras Netflix'e yra apie tą arbitrą nuteistą Timą Donagį. Geras, tai Redeem Teamą irgi reikės šią savaitę. O apie leikariukus nežiūrėjai dar? Čia Sangaila tada išgyrė mums prieš tris mėnesius. Man tie leikeriukai... Atsakė geras. Pas. Tai gal ir geras, nežinau. Ne mano franšizė, ne mano dynasty netraukė. Vat Redeem Team, tai tikrai turėtų... Jerry West atvaizdavo labai niriom spalvom ir jis tenai... Girdėjau, kad atsiliepimus. Ja. Aš, ta prasme, reik paskambyti dar, jis gal sukalbės su Popu, kad mane priimtų metam pažaisti San Antonijų realiai, nes... Nu, šį sezoną galėjo. Nu, tai sakau, ten bus toks tenkinimas. Kad girdė, aš jam už minimumą padėsiu pralaimėti visas varžybas, kiek tik reikia, nebus problemų. Ne, kai jau Dežontė Mari mainė į Atlantą, jau suprato visi, kad šį sezoną San Antonijus bandys visus dugnus mušti. Ten pusė gal tokių komandų dabar NBA, tai ne vienas San Antonijus galės būti. Kokios keturios, kurios natūraliai gali pralaiminėti ir kitos, kuriuom norint pralaiminėti, reikės daug darytų visų did not play coach's decision ir panašiai, nes gal ten Utah Jazz irgi norėjo turėti loserių komandą, bet truputį dar per gerą susirinko. Tai Silveris sako, aš suprantu jų norą, kad Vembanijama taip vilioja, nes ir Warsh patvirtino, kad 500 milijonų pridės prie vertės franšizės vien tokio žaidėjo atvykimas, bet sakė, visiems reikės kovoti ir stengtis laimėti, bet įdomu, kaip tu sureguliuoti gali lygiai. Gero cirko bus tikrai. Sureguliuos, nepergink, viskas tam bus. Gero cirko bus tikrai. Viskas tam bus padaryta. Žiūrėk, grįžtam gal iš Amerikos į Lietuvą, gal ne? Lenktynės į apačią bus. Kas dar? Aš norėjau paminėti tą, kaip futbolį yra vadinamas El Sekiko būna rungtynės, kur du treneriai ant karštų kėdžių buvo pralaimėjimų. Tai Utena su Klaipėda, abi komandos buvo be pergalių. Brazys, Kairys, abu buvo kritikuojami nuo pat sezono pradžios. Ir Coach B problemos tęsiasi, kaip išeina, ne? 0-4 Neptūnas, turnyro lentelės apačioj.
Nieko gero, nu gerai, ten Žalgiriui pralaimė Rytui, bet pralaimėta Pasvaliui, pralaimėta Utenai. Tai... Jo, aš mačiau pirmą pusę, nes turėjau galiausiai žaisti protmušį, bet pirmą pusę buvo baisi 33 taškai praleisti. Pas juos gynyba labai blogai. Janavičius greitą traumą patyrė, 3 minutės tik žaidė, o Malikas Vaitas vis dar neįsipaišo, senai gal 5 klaidas duosys, tai ir nėra Austino Vailiai centro dar, tai nežinau, ar čia pasiteisinimai. Vis tiek dabar visi žiūri generolą, kaip sekasi Brazijus susitvarkyti, ne? Nes atrodo veteranų komanda, ne jauniklių prisirinkęs, yra Girdžiūnas, yra Gailius, yra Gustys, jie jau žino LKL puikiai, tai atsakomybė treneriui keliauja ir... Ne, tai atsakomybės treneriui aišku yra daug, bet esmė, kad pas jos dar tų traumotų žaidėjų negali pilnai žaisti. Žaidimas tikrai ganėtinai sunkus ir kažkiek gal labai primityvus, bet, nu... Reikia, kai pasiėmė trenerį pirmais metais, reikia biški pakentėti, reikia duoti, reikia palaukti, kol ta pilna komanda grįž, kol ateis Gailius į formą, kažką daugiau jie galės pasiūlyti ir parodyti. Dabar, nu, dabar yra labai sudėtingas metas jiems. Jie kantrybė nežibėjo, Neptūnas, kaip buvo su Rimkevičium, kaip buvo su Gaidamavičium, kaip buvo su Jūrica Žūža, visi ėmė tą kažkokį asistentą, neva perspektyvų trenerį ir vėl tas pats, nesakau, kad visiškai to paties greplio lypa, bet rezultatai panašus, kaip ir buvo prie tų pirmųjų. Aš sutikčiau, kad jeigu tu debiutantą trenerį nusprendėjai paskirti ir suteik jam šansą, tai tu turi būti pasiruošęs kantrybei ir pakentėt, nes tos pergalės iš karto taip neateis. Juo labiau, kad atrodo bent jau kol kas, kad su amerikiečiais nepataikyta Neptūno. Nu, vienas tai dar... Nu, gerai, dėl Vailį gal dar sunku kalbėti, bet kiek aš mačiau Maliką Vaitą, tai švelniai tariant įspūdžio nepaliko man jo žaidimas. Nors įdomu, kiek Saragosa turi 3 kantrybės iš Šilerį, ten prasto, kad situacija, sakė, kantrybės senka, 0-3 pradėjo. Nu, ACB kitas žveris, ten, kita... supranti, ten realiai yra relegation ir promotion sistema, realiai, jeigu tu iškrenti, tai tu iškrenti, nes yra, kas gali pakilt. Pas mus galbūt ta sistema sportinio principo mažai veikia, nes NKL klubai arenų neturi ir labai retai tas sportinis principas ten kažką suveikia. Po 7 taškų nepelno Saragosa per pirmus 3 grais, po šiam 9 kol kas ir 0-3. Nu, okay. O tu žiūrėjai tą Neptūną su Juve? Protarpiais. Tenai, nu, legionieriai tai talentingi ir Juventus. Ne, tai mes matom skaičius, žaidėjai, gynybos silpnokė. Olstonas, 20,5 taško vidurkis. Uraganas palymė, šiaip jau Olstonas ten 12... 14 dytaškai gal. Tai, Utena pasis gera nuotaika, kad asidės dar kažką... Nusipirka tą Bensoną. Keithas Bensonas, tai man yra... Keithas Bensonas, neaišku. Neįtikėtina, kad jis vis dar kažkur pasirašinėja ir grįžinėja pastoviai. Nu, tik kai reišiu, trečią kartą jį pasiėmė. Nu, bet, žinai, žino, ką ima, bet nu, ten... Žino, ką ima, bet šiaip tai labai prastarytė atrodė pernai. Tai... Kaip matom... Bet geras žmogus. Kai, nu, prieš juos... Ganėtinai sudėtinga, manau, visiems bus žaisti. Jei aš tą atimtuos vilkų, ką jie ten neturėjo šansų laimėti, sužaidė prasčiausias varžybas Kėdainius, jie turėjo laimėti prieš Kėdainius, prieš rytą matėm, kiek sudėtingos varžybos namuose buvo. Prieš Kėdainius. Irgi galėjo laimėti. Ir prieš Kėdainius privalėjo laimėti. Nu, bet, ta prasme, laimėtas varžybas atidavė prieš rytą, žinai, gali irgi daug ten suras, kad beveik laimėtas varžybas atidavė. Baudas prametė galėjo. Tai yra daug tokių, o ten tuos vilkus, tai aišku, kai yra vienas, trys tas galinis, bet bus pavojinga komanda, žaidžia tą krepšinį, jei krenta, legionieriai siaučia ir kažkiek dasidės dar žaidėjų, ko jam trūksta, tikrai to rotacijos normalios, tai nu, ką, o kas šitą melkelę daugiau atim porą komandų, ten tas 2-3 pirmas ir po to visi lygus gaunasi, daug maž. Jie dar riešo gynėjo vieną, nes Nikoličius serbės traumą patyrė. Jo, mes šiaip kalbėjom ir prieš sezoną, kad yra tas LKL kaip ir ketvertas didysis, tada kas čia bus penkta komanda, bet pagal vaizdą kol kas, tai nu, niekaip Wolfsų tu nelokinį ketvirtį ir nelaikai geresniais už tuos kitus, tai turbūt vis dar yra didysis trejetas pagal dabartinę situaciją, o į kitas vietas gali taikytis ir Utena ir kiti, tai ir Jonava ir kas tik tai nori. Pagal žodimą, sakyčiau, didysis trejetas yra. Nu tai taip, Žalgiris, Lietkabelis, Rytas, nu bet aš, čia labai anksti dar. Aš akiruojant čia prognozę padaviau prieš sezoną, įsimeni, kad Vilkai ne ir iškovos medalio. Nu dabar netrodo labai šokiruojant. Dabar netrodo labai šokiruojant. Tai gal būtų žinių tam vietiniam fronte, ar čia dar yra ką paliesti? Tai lieski, jeigu turi ką. Viskas. Tai šokam į minutės per traukėlę, Aivarai, tada aptarsim Eurolygos įvykius.
Seabet – lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Seabet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Nevarėjai buvai pasitikimą, tu buvai Lietuvoje ar jau Amerikoje buvai high school'e? Taip, palauk, 99. Ne, buvau Lietuvoje. Aš high school'e 2-1 išvažiavau. Tai aišku, visi tai manė, ten buvo ta daina, ten treneriai turi manim patikėti. Atsimenu, mes... O Dainius dainavo, kad jie davodė apie, ne? Ten Dainius buvo Lainas. Mes... Ar Mindas? Mindas Žukaus, man atrodo. Kad reikėtų pasikelti archyvus. Atsimenu, mes buvom Lenkijoje ar kažkur ir ten turnyre, dar kai vaikai buvom. Ir Alijevas, man atrodo, visada turėdavo maisto atsivežęs. Tai ten visi eidavo, tas kartais ten pardavinėdavo ir kažką, ar ten pasimdavo, tai jis užsirakindavo duris. Ir ten treneris tikrino tos kambarius vakare ir baladoja, būtų tas į tas duris, ir neatidaro niekas, žinai. Ir tas Alijas, kas čia, treneris? Ir pradėjo dainuoti tą dainą, treneriai turi manim patikėti. Tu sako, pidaras, daryk tas duris, užmušiu. A tai bet Struks Varslovas buvo jau nuo vaikystės, kad prisivežė produktų, kad pradavinėti dar komandos draugam, kurie norės. Verslo gyslelė buvo. Pas vienintelį būdą. Tai... Pamastai priekį prieš turnyrą. Ja, bet jau geriau slėp, iš kambario neišeik, nes po to ten, žinai, gali nelik nieko. Aš tiesiog iš pamokų bėgau, kad pažiūrėt per teliką tą sutikimą žalgiriečių. Man tas sutikimas, aš atsimenu tik, kad tais dievas vienintelį plakatą. Tai ten visko ten buvo. Ir atsimenu, kad iš viturys... Šaptajus amžinatelis pažadėjo, kad taisas liks, taisas sako, tai ir liksis, taip nieko nepasakė. Atsimenu, kad alaus dėžę Tomui Masiuliui davė remėjai. Gal Napilis ar šiturys, kas ten buvo tais laikais. Aš atsimenu, buvau... Belekas ten buvo. Buvo rinktinė sutikime, kada jie grįžo iš to Europos čempionato. Trečių? Ne, kur gėda, kur skandavo žmonės. Ne, pralašė serbam. Atsimeni, kad Džordževičius užsiautė... 95. O tai kiek to metų buvo? 10 metų buvo, mes ten Kaune rinkdavom metalą, priduodavom po to. Nu, kaip rinkdavom? Visai rinkdavom, visokiais būdais. Lupdavot. Ne, nu, ten, žinai, kur... Tai ir važiavom į tą sutikimą, tai... Ir ten laukiam, kol į balkoną išėjus. Ir ten visi išėjo, ten sabas trumpam pasirodė, tam numetė švarką ir jau atgal. Atsimenu tą. Aš vienintelėm pasitikime buvau 2007, kur tu buvai ryškus tada. Ar tu ne 2007 buvai? 2007 linci buvai ryškus, legendinis tas, kur suspraid. Čia vienintelį kartą važiavau už Panevėžio į pasitikimą. Tai ką, gal prie Eurolygos rytį? Barcelona, Olympiakosas, praėjusio sezono top 4 komandoje. Komandų akistata. Olympiakos visą gerai geriau atrodė, ne? Išskyrus pirmą kėlinį. Barsa buvo priartėjus, po Laparavitulo 2+1, likus ten porai minučių, buvo 6 belikę, bet šiaip, sakyčiau, man labiausiai įsiminė 2x faktoriai. Balambojus man patiko, kaip sužaidė, ir Janulis Varenzakis, 4 trajakus įsegęs per 4 kėlinį. Man gal sakyčiau visa komanda Olympiakosas, nu suprant, čia mes, jo, 2 praėjusio sezono 4 komandos, bet viena realiai išlaikiusi visiškai tą pačią idėją, tos pačius lyderius ir tiesiog pasipildžius gerais roliniais žaidėjais, o kita iš naujo susikomplektavus, dar ir su traumomis, be Mirotičiaus, be Kuričiaus, kai kurie žaidėjai dar neformoj tikrai, tarkim, tas pats Higginsas, tik antroji pusėj. Geriau atrodo antroji. Iš kiek suvidėjo, tai iš principo matęs, kad Olympiakos šitoj sezono stadijoje yra tiesiog solidesni. Barsa žaidė labai nestabiliai atkarpomis, ten atrodo susportuoja, tada vėl nusėda, prasileidžia spotapinius tos tritaškius Olympiakosu. Manau, kad Barcokas pirmas kelnys buvo pralaimėtas, pakankamai greitai išsiriškino, kad su Mustafa Falu nebus geros rungtynės, reikia žaisti mobilesnių penketų, tai Bolomboj iš to vietų jos traukė, Bleko buvo gerų minučių, man patiko Olympiakoso penketas, aš taip ir galvau, kad šį sezoną bus dažnai Vezenkovas į trečią poziciją pastumtas, turint Aleką Petersą, ir jie su to penketu labai gerą žaidė antrą kėlinį. Man atrodo, kad jis nekeitė visą kėlinį gal to pačiu penketu. Ilgai žaidė. Tikrai ilgai buvo. Ilgai tas penketas žaidė ir jis gerą pliusą darė. Tai matėm vėlgi Barcokas ant kiek pasitikė savo sustatytomis rotacijomis, kas kada turi žaisti. Aizija Kenanas pirmoje pusėje
su dviem pražangom greitai nusiėmė, jokių problemų žaisti su juo trečią kėlinį, trečiam kėlinį jis tampa vienu geriausiu, 9 taškus per kėlinį renka. Visus 9. Slukas sėdi ilgai rungtynių pabaigoje, atrodo, nes Sluko nebeleidžia aikštę, net nereikia, nes Voka po Lorenzakiu gerai ginasi, o polime viskas neblogai, kai tu turi plus 8, žaidytas ilgas atakas virš 20 sekundžių. Oli tikrai žaidė labai protingą krepšinį, aš sakyčiau, nuo gynybos, kaip visada viskas pas juos per pirmą pusę, tik 28 praleisti taškai. Kartais įspūdinga žiūrėti, kiek ten jie susigroja, kai 2-2 atrodo susikeičia gynyboje, ar Jokubaitis pradeda veržtis į kairę ir vidurio prasiveržimo atsikeičia Olimpiakos žaidėjai ir vėl Vokapas prieš Jokubaitį stovi ir tu nieko atrodo negali prieš tą gynybą padaryti. Labai trūko Barsai perimetro žaidėjų, ypač stringant pirmai pusėje, tai nei Lapro, nei Satoranski, nei Jokubaitis, nei Higginsas, nieko. Satoranskis pirmą kėlinį dar sužaidė. Nu, bet ten iš greitų atakų perimtas kamuolys, bet poziciniam žaidime absoliučiai nėjo susikurti nieko gero. Nu, antroji pusėje taip, Laprovitola, tritaškiai tranzicijai, kažkas atsirado, bet realiai Oli pamatėm tikrai, kad dabartiniai sezono stadijoje yra geresnės formos komanda, pasiėmė pergalį išvyko į Barceloną ir kažkiek, kaip sakyt, baisu, kad Žalgiris su tokiu Olimpiakos su dabar žais antram turė, nes iš tų elitinių klubų Eurolygoje Oli, man atrodo, lengviausia pradėti sezoną, nes jų komandos smegenis ir stuburas yra tie patys, kaip ir buvo praėjusiais metais. Ir jie nėra kažkokie nuvaryti ten Eurobasketo, nes nei ten Vezenkovas ilgai Eurobaskete užsibuvo, nei ten graikų žaidėjai, kurie ketvirtfinalį iškrito. Tai patiko labai Olimpiakoso vaizdą šitose rungtynėse, o pas Barsą vėl matosi, kad nu, daug dar neiškumo, kaip reikia žaisti ir kol nėra Mirotičiaus, ir kaip Satoranski gali vesti tą komandą, nes... Lapro lyderis atrodo. Kol kas Laprovitola, aš gynėjau, tikrai atrodo tas... Bet jis buvo lyderis ir praeitais metais. Antroji sezono pusėje tai jau visiškų lyderių buvo tapęs, jo. Buvo, nuo jo viskas daug kas priklauso, bet mato man kiek Eurolyga, ne? Ką kalbėjom apie Alba? Alba, tai blema, nemačiu to mašo. Paskutiniai, bet ta pati sistema. 100 taškelių. Jie 30 taškelius per pirmą kėlinį, man atrodo. Ta pati sistema, taip pat žaidėjai, matai, ką reiškia. Jie, sakau, per juos taip lengvai nieks niekada nepervažiavo ir, nu, žinai, Partizanas gavo labai gerą pamoką. Labai daug klaustuko apie juos ir toliau yra. Aš sakyčiau, Barsa daug ir neišprovokuotų klaidų tokių padarė, kur atrodo visiškai lygioje vietoje pamesti kamuoliai. Vėlgi, su ta jų priekinė linija, atrodo, kiekvienos rungtynėse vis kitai protuojasi. Veselį dabar turėjo žais ketvirtoj pozicijoje nemažai minučių, antroji rungtynių daly iš vis Veselį beveik nebuvo aikštėje, nežinau, gal tris pražangas buvo, ir problemų buvo. Greitas, Maikas Taubi absoliučiai labai minkštas, minutės, labai silpnas gynybui. Visiškai šešios tragiškos minutės. Man įdomu, kiek Šarui patinka tokią priekinę liniją turėti su Šanlys. Tai mėtosi, tai Da Silva įleidžia, tai kažką. Tai, nu, žinai, praeitą sezoną vis tiek, kai tu turi Mirotičių, viskas būdavo labai aišku. Kas yra centrai, kas yra ketvirtas. Ir ten 15 minučių, kai sėdi Miro, išeina Šmitas. Būdavo labai viskas aišku. Dabar atrodo dar... Kaip tau sprendimas Veselį padėti ant Vokupo? Geras, šiaip blogas. Sprendimas normalus, nes įdomus. Žiūrint į Olimpiakoso penketą, tu esi užmetęs Kaliničių ant Vezenkovo, kas yra logiška. Papa Nikolau tik tais potap metimais gali kažką padaryti, tai Satoranskiu prieš jį ten pastovėti nėra jokių problemų, nu, žaidi pakankamai aukštų penketų, o Šanly prieš falą stumdusi, nu, ten, jeigu reikės eisi į pagalbas. Tai... O Vokubas nėra toksai, žinai, veržlus, nėra taip gerai kamuolį valdantis ir fiziškas žaidėjas. Tai pirmas kėlinys geras ir gavosi Barsai, kol neėjo Slukas, kol nesisėdo falas, turėjo ir kaip užatakuoti ir gynybo, ir per pirmą kėlinį tik 13 taškų prasileido, bet nu, mes žinom, Barcoka, jisai savo rotaciją būna pasiruošęs, tas penketas sužais ten 6-7 minutės, tik tai jeigu kažkas pasiema dvi greitas pražangas, iš esmės keičiasi situaciją, bet jis žino, kada Sluką reikės jam įleist, nepanikuoja, ar ten -5, ar kažkas. Ir nu, tikrai jaučiasi Olimpiakosas, kad sustiguota komanda, taip pat kaip ir buvo praeitą sezoną, o roliniai tie playeriai, kuriuos jie pasiemė, yra geri jiems, jokių problemų jai, tai metikai, Petersas, metikas, netrodo, kad jie pirmą sezoną žaistų, jie visi trys išskyrus tariką bleką. Visi trys atrodo, kad savo labai staigiai vaidmenį suradė. Petersas labai tvarkoja, Balambojas tvarkoja. Tai Petersas apskritai yra Eurolygos gerom komandom lobis, tai yra trečinis, ketvirtas žaidėjas, kuris turi tokį stabilų metimą ir dar fiziškai pakankamai pajėgus pasistumdi. Tai bet kuri komanda, aš įsivaizduoju, nori Aleko Peterso savo rotacijai. O paskui dar Lorenzakis atsiranda su 4 tritaškiais per kėlinį. Tikrai žaidėjas, kur per šiuos metus, manau, visi jau susipažino su tą pavardę.
gynyboje visas jėgas palieka, daužosi ten iš paskutiniųjų. Šalia to dabar dar tampa stabilių metikų. Mes matėm ir pasitūdį rinktinėje buvo jo tokių. Bet stebina, kad Gatus Trajakus sudūrė ten per 6 minutės. Tai du galbūt buvo nestebinantis, nes laisvas iš kampo po pagavimo, bet du įmetė buzzerbeaterius po driblingo per rankas, tai ten gal buvo tokie skausmingesni metimai. Bet... Olympiakos 40% Trajakų visas 25 baudas sumetė. Irgi... Taip, jo, baudas 25 iš 25, Barsa metė tik 13 baudų namie, dvigubai mažiau. Tai. Yra kokių variantų prieš Olympiakos, yra vietų, per kur galim tokią komandą baust, mušt? Manau, nėra, kad Olympiakos mes kalbam apie nenugalimą komandą ar kažką. Taip, jie yra gera gynybinė komanda, bet čia tos pirmos varžybos jos nėra, kad daug ką parodo. Realiai, tu, kai ateisti labai geras polimas, geri gynėjai, įsižaidimas, aš visada manau, kad, kai sako, geresnis polimas nugali geresnį gynybą. Tai... Bet ar gali Žalgiris prieš Olympiakosą geresnį polimą parodyti? Aš nebūtinai kalbu apie Žalgirį. Mes gal labiau sukam su Roku. Mes žaisim dabar Žalgiris. Apie kitas komandas. Tai manau, tai bus vis tiek gynybinės varžybos. Žalgiris jau rodė, kad jie gali tikrai neblogai žaisti Pirėjai per tą savo kažkurio šią paskutinius visus tuos metus. Tai... Užpernai laimėjo, pernai nepamenu, kaip tenai. Pernai, man atrodo, jie vedė, bet... Prieš Ilerio buvo pernai... dar pradžioj. Jo, pralaimėjo, bet jie... Ne, Olympiakosas, tai pernai Žalgiris ne prieš Ilerio buvo. Jau Ilerio buvo nuimtas. Ne, man atrodo, jie jo, su tuo buvo. Po Zvezdos, man atrodo, jie iškart žaidė su... Coach Doft. Jo. Ir tenai jie tris kėlinius, ar du kėlinius lygiai pakankamai, po to pabėgo. Bet... Ir sudaužė ant 20 gal galiausiai. Jo, bet manau, tai žinai, pasiūlis tą fiziškumą, viską, tai yra per kur juos mušti ir jei Žalgiris tą žais, tai žinai. Bet tikrai stipresnė komanda laukia negu Makabis. Ne, tačiau ne, kalbų, ne, tai susižaidimas ne, vien jau ir gynyba. Sakykime, gynyba stipresnė ir protingesnė yra. Gal ir tas, kaip ir sakai, susižaidimas, žinojamas, ką daryt, ko ieškot. Tai skirsis nuo Makabi. Žalgiriui testas bus labai didelis. Man žinai, kas įdomu bus šitose rungtynėse pasižiūrėti Kevariusą Heizą, nes mes žaidėm prieš Makabi pirmam turė, kur žaidytas Vučiola, varžovų centrai yra tokie, kur iš pick and rollų gali susimest taškų, ten aliupą užmestą, leidžiasi po krepšių. Dabar vis tiek Olympiakos pradeda su Mustafa Falu ir stengiasi jį maitinti kamuoliais, išnaudota jo ūgį, žaidimą baudos aikštelį, nugarą, tai dabar Kevarius Heizas gauna tokią, sakykime, kitokią užduotį. Gal. Ar neprisirinks, tarkim, dviejų greitų pražangų prieš Mustafa? Tai gal dėl to būtų logiškiau Rolka Šmitą statyti prieš Falą? Jis kaip ir gali atstovėti prieš žodžiulis? Aš manau, kad bet kuriam žaidėjui be pagalbos prieš Falą, jeigu jau jisai, esmė, neleis jam jau giliai baudos aikštelėje priimt kamuolį, jeigu jis jau arčiau krepšio gavo, tai viskas, tu geriausiai atveju tik pražangą padarysi. Matai, tai įspūdį darė, kaip Rolka Šmitas prieš Tavaresą pastovėdavo. Bet Tavaresas nugarą nežaidžia. Nu, žaidžia, bet taip, tik taip primityviai, ar ne? Ne jo žaidimas yra nugara, o Mustafa Falas toks klasikiniu to stiliumi lenda į baudos aikštelę, nugarą prisislenka ir pelno taškus. Tai tikrai Žalgiriui laukia iš gynybinės pusės kitoks varžovas, nei buvo Makabis, kur tu žinojai, kad tiesiog daug reikės izoliacijos stabdyti amerikiečius, daug stabdytos pick and rollus. Su Olympiakos yra kitaip. Jie pradeda daug žaidimo per vidų išnaudojant Falą, paskui eina Slukas, prasideda pick and rollai. Šiaip tai šviečiasi, kad Žalgiris... Labai gerais metikais apstatyta Vezenkovas, bet kada pataikyt gali... Gal ir pramėsti, aišku, tai vieną iš 8 pataikyti. Ne, bet Saša Vezenkovas yra paaugęs iki elitinio Eurolygos žaidėjo, čia dabar be kalbų. Bus problemų iš trečios pozicijos su Lanovui tokį dramblį stabdyti, ne? Tai klausimas, kiek jis žais daug trečioj, pradeda vis tiek ketvirtoj, tai Šmitas turbūt prieš jį arba Kevanau, nu, matysim, bet faktas tas, kad okay, gal Žalgiris ir gali atsakyti to fiziškumu ir patys gynyboje ras sprendimų užpult prieš Olympiakos, aš manau, bus vargo vakarienė. Čia šviečiasi, kad šiam tašku koks bus pasirodymas iš Žalgirio pusės. Turėtų labai sunki taškus gimdyti. Man kiti varžovai, kurie laukia po to, atrodo labai nugalimi dabar ankstyvoj stadijoje, tiek Virtusas, tiek ir Partizanas. O vat Oli, nu, sakyčiau, kad jie pranašumą turi vien jau dėl to, kad nu, mažai pasikeitus sudėtis, tas pats treneris, viskas likė nuo praėjusių gerų metų ir matos, kaip jie pasitikėdami savim pradėjo sezoną, super taurė prieš PAO, 52 praleisti taškai.
Važiavo į Barceloną, solidi pergalė, nu, labai gera komanda tikrai. Ir stipriai sumažintų šansus Brazdeikio nebuvimas prie labai reikalingas žaidėjas, kad ir kiek savęs beieškantis dar ir europiniam krepšinį. Žalgiriui tai aišku reikalingas žaidėjas ir ta prasme reikalingas, kad pajustų tą Eurolygos skonį dar labiau įsižaistų, gautų ir pasitikėjimo, ir patirties, tai nežinau, kokią jam traumą sakė, kas, dėl ko jis nežaidžia. Negalavimus jis jau pasakė, bet sakė, tikisi, kad turėtų žaisti. Ai, nu tai žaisti, jo, tai čia, žinai, jis sumokėjo, ta prasme, tai Žalgirio brangiausias žaidėjas, tai iš jo tikimasi daug. Ja, matosi, darbiškai reikia laiko priprasti prie tos Eurolygos, kai viskas eina, nes tu jei savo jau žmogų apiejai ir dar eini link aš, tai žino, kad jau ten bus du. Tai tavęs lauks, tai nusimetimai, visi užbaigimai, tas europinio krepšinio pajutimas yra vis tiek kitoks nei Europos čempionatė. Čia nėra Europos čempionatas, čia yra Eurolyga. Europos čempionate vis tiek, nu, tos komandos rinktinės jo žaidžia kitaip, dar tų žaidėjų iš visur yra, tai čia sakau, kad jis kuo greičiau įgautų tą patirtį, pasitikėjimą savim, surastų tą žaidimą, savo rolę, kokią Žalgirį turės, tai čia, manau, svarbu dėl to, ar tikėtis verta, kad jis gali ten ir 20 taškų įmes į geras varžybas ir taip toliau. Ar tikėtis, ar jis tą padarys prieš Olympiakosą, turbūt gal sudėtingai yra būtent šiuo metu, bet visko gali būti. Penktadienio vakaras savo turėjo būti pakankamai linksmas. Maikas Žemsas 26 taškai, Manako Vilius 17. Virtusas į Eurolygą grįžo apie 14 metų prieš į savo žiūrovus, bet variantų nebuvo, kaip jau ne, prieš Manaką. Neatsilaikė prieš tą talentą, visiškai meistriškumas Maiko Žemso. Fiziškumas geras buvo, šiaip iš Virtuso pusės reboundus laimėjo, atrodo. Ne, tai jie priekinę liniją savo išnaudojo, ypač tą Mama Džaite stiprų prancūzą, bet labai trūko mano Virtusui dar vieno kurėjo, nes Lundbergas nežaidė gerų rungtynių polime. Tai tokiose vat rungtynėse atviresnėse, kur labiau viskas apie polimą, Teodosičius jie, manau, tikrai būtų daug davęs, bet jis traumuotas šiuo metu. Maikas Džeimsas tiesiog darė žaidimą, viską darė ir Dymau pamaitino, ir Okobo sukūrė progų tas laisvą susimėtė metimų ir savo tuos firminius sidestepus, stebekus per rankas, išprovokuotas pražangos. Nu, tai buvo jo rungtynės, visiškai dominavo Maikas Žemsas. Aš labai asmeniškai laukiu ketvirtadienį vakare Monako prieš Anadolo Efesą, tai mano krepšinis, sakykim, taip. Efesas irgi gerai pradėjo, pergalė prieš Zvezdą. Klaiburno buvo labai geras. Sunkus pirmi du keliniai, aš pačiu du jo, kėlinius. Jo, po dviejų kelnių buvo vienas taškas, bet Klaiburnas iš kart įėjo į ritmą ir jautėsi, kad dominuos aikštėje. Jis pirmas tris metimus gal ten sumetė, aišku, izolation. Okay, antroji pusė. Pala, su kuo pasakė žaist finale? Milanu. Milanu. Patamana žada su Milanu. Viskas pagal kas pasiteisina, ką jis žadėjo. Tai nu, žiūrėsim jo. Tai jo, man patiko tikrai Virtusas Monako, kaip Monakas sužaidė. Ir mes pamatėm, iš esmės, ką kalbėjom ir praeitą savaitę, kai ten prognozavom, dėliojom, kad Monakas yra play-offų komanda ir Linas sakė, kad daug nuo Džeimso galvos priklauso, tai kai jis va toks susifokusavęs, nu, jį stabdyti nėra variantų ten. Ar tu keisė su Jordanu Mickey, ar užleisi ten kokį pajolą iš paskos lakstyti. Ne, tai jinai, tiesiog. Realiai gali būti finalo ketvirtą komandą. Čia nėra taip toli. Pagal talentą, tai tikrai taip. Su ko jie turi talentą ir jei ten, sakau, Džeimsas neišprotės iki galo ir nebus Kairi Irvingas, tai... Nu, kol kas atrodo įspūdingai, bet čia, aišku, pirmos rungtynės, no, sezonas tai, bus labai ilgas. Sezonas ilgas, visko jame bus, tai sakau, nu, jie turi daug. Turi komandą, kurią bus be galo sunku nugalėti ir plus, kai turi žaidėją, kuris tau gali viską nuspręsti vienas. Žiūrėk, dabar ir Dvainas Baconas į rinką nukrito. Kur galėtų jisai nutupti? Neįsivaizduoju, aš nežinau, tai gal į Kazanę, gal jis nori toliau NBA kabintis, gal jis nenori į Europą, tai čia negaliu prognozuoti, bet praėjusį sezoną, kai tą Baconą išsitraukė, ties play-offais jisai jiems skirtumą darė, bet dabar jie turi ir taip, manau, pakankamai skirtumą darančių žaidėjų. Čia dar Jordanas Lloydas polime tuščias buvo, kuris, na, antra, trečia opcija, taip, paėmus prie Maiko Džeimso. Baconas išskirtinis buvo žaidėjas su tokiu stipriu mid-range žaidimu Eurolygoje, kažin dar antrą atrastum, ne? Kad nu, ten Eurolygos Polas Pirsas buvo. Jo. Ja.
Bet irgi toks įdomesnis veikėjas. Įdomesnis, tai nenorėjo paleisti, man atrodo, 3 ar 4 kartus. Ten, nu, proto daug nėra, nepasižymi to. Tai bet šiaip labai gera savaitė Eurolygoje bus, nežiūrint tai, kad Žalgiris penktadienį vakare žaidžia, ketvirtadienį turi Monako, Anadolo, Efesą ir turime El Clasico. Tik vat šito vietoje man yra pikta, nu, Monako, Efesą žais 8. Kodėl Barsa Realas negali pradėti 10? Kodėl jam reikia pusę 10 pradėti? Iš duel klasiko šią savaitę ir fully bus savaitgalį. Tobulas metas sporto fanams. Šiaip apie pegalvius dar yra klausimų pick and roll klube. Adresuotų tau, Linai, apie Draymondą Griną ir pūlą. Tai gal šokam prie klausimų. Ačiū, kad žiūrėjo. Tai buvo tada pick and roll'as. Greit susimatysim mokamoj daly pick and roll'o klube. Atsakysim žiūrovų klausimus, kurių visai nemažai yra. Visa. C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.